Aš esu Gvidas Banevičius, esu dviračių mechanikas, važinėjau automobiliu ir dviračiais. Žmonių daugėja važinėjančių dviračiais, nes tikriausiai, kad jiem yra sudaromos vis geresnės sąlygos jais važinėti. Kai tik oro sąlygos leidžia, aš stengiuosi važiuoti dviračiu. Pas mus, kadangi dviračių sezonas sąlyginai yra trumpas, tai aišku, yra posakis, kad nėra blogo oro, tik tais netinkami rūbai, bet kai yra dar gana ir šlapia, su dviračiu nėra pats maloniausias būdas važiuoti, bet šiaip, kai tik tai turiu progą ir galimybę, tai dažnai važiuoju dviračiu. Sutinku, kad vairuotojai nėra dar tiek išprūsę, kad suvoktų, kas tai yra per transporto priemonę dviratis. Dviračiais, aišku, dviračių takai ir visa infrastruktūra, kuriama važinėti dviračiais, yra labai geras dalykas, nes tai iš tikrųjų sukuria saugumo jausmą. Ir apskritai dviračių tiek, sakykime, susisiekimas dviračių iš namų į darbą ar panašiai, ar dviračių važiuoti pramogom, tai infrastruktūra ir keliai turi būti tam pritaikyti, nes pats susiduriu gan dažnai, kai, tarkim, kad ir šią vasarą pabandžiau nuvažiuoti dviračių į Birštoną, atrodo, iš Kauno į Birštoną nėra didelis atstumas, bet kiek patyriau streso važiuodamas kelyje, tai niekam nerekomenduočiau. Tai aš tikiuosi, kad atsiras vis daugiau ir daugiau dviračių takų ir galimybių nuvažiuoti ir daugiau pamatyti dviračių. Tai aš manau, kad tai yra gera iniciatyva remti ES pinigais, remti dviračių takų atsiradimą, nes tai tiesiogiai susiję su dviratininkų aktyvumu, su kuo daugiau dvirtakių, kuo daugiau galimybių susisiekti, nuvažiuoti dviračių, tuo daugiau važiuojančių jais. Nebereikia mieste susidaryti kamščiams, automobilių spūstims ir panašiai. Yra žmonių netgi, žinau, kurie vengia viešojo transporto, tai jiem galbūt yra irgi kaip alternatyva susisiekti, nuvažiuoti iš taško A į taško B. Ir apskritai, tarkim, net ir nuvažiuoti, tarkim, parkai, kurie iki kurių nuvažiuoti galima labai, labai lengvai dviračiu. Tai dviratis gali pakeisti daug.